Mes su pergalė tapus Lietuvos čempione ir kaip galime šiandien apibūdinti susitikimą lyginant su vakarykščiu? Iš esmės, tai šiandien, man atrodo, viskas buvo daug lengviau ir rezultatas parodo, o ta viena pralaimėta partija, tai nežinau, aš net nekritikuoju nei savo žaidėjų, nieko, nes pasikartosiu, ką ir kitiems sakiau, kad labai norės, kad pažaistų visos, kad prie tų medalių prisiliestų visos, o išėjo ir jaunus, ir 15-metė mūsų išėjo. Apžaidėm visas 12 žaidėjų, tikrai nu, visos to nusipelnė. O aš galvoju, tos, kurios sezono metu mažiau žaidė, joms turbūt didesnė įtampa. Nu, taip ir gavos, sakau, norės kaip geriau, gavos kaip visada. Bet iš tikrųjų, nei vieną sekundę net nesuabėjom, kad mes pralaimėsim. Vertinant viso sezono rezultatus ir Lietuvos pirmenybės ir Baltijos lygo, kaip galima apibūdinti jūsų komandos žaidimą viso sezono eigoje? Aš manyčiau, kad mūsų stiprioji pusė tai ir yra mūsų stabilumas viso sezono metu. Mes darėm mažiausiai... Kiek mačiau ir Kohilą tenais Baltijos lygoje, tai krito, tai kėlėsi, o mes tokios, vat, mes ėjom visą laiką vienodų ritmų, kaip čia, aišku, nu, nežinau, žaidėjų nuopelnas ar nežinau, kaip pasakyti. Bet vat, tas toks stabilumas ir atnešė tuos rezultatus, nes Baltijos lygoje buvo labai sunku iš tikrųjų, bet va, rezultatas parodo, kalba už save. Trenerė, šiandieną jūsų merginos pirmą kartą Lietuvos čempionate, šių metų čempionate iškovojo vieną sietą, laimėjo prieš stiprią Jonavos Achemos komandą. Ir kaip jūsų nuomonė šios dienos mačas ir kaip galima palyginti su vakarykščiu susitikimu? Nu, nesu patenkinta šios dienos susitikimu. Šitą partiją aš priimu galbūt kaip Heksos gestą tokį, nežinau, kaip atidavimą. Duoklės tai, kad mano ten žaidėjų daug yra ir jie... Aš tai manau, kad šitą partiją jos grinai padovanojo, atvirai pasakys. Tačiau šiandien krito akis tai, kad jūsų auklytinės esant ir neigiam rezultatui visą laiką kovojo dėl kiekvieno taškelio, traukė labai sunkius kamulius. Nu, tikrai, mūsų komanda pasižymi labai dideliu kovingumu ir ko šiandieną, sakyčiau, ir pasigėdau. Aš galvoju, kad galima ir pralošti, bet pralošti reikia gražiai, garbingai. Ir ryškiai stipresnis yra priešininko puolimas, tą reikia pripažinti, neturime užtvaros, negalima apsiginti. O šiaip mergaitės, aš nežinau, galbūt dėl to, kad jaunos, ar dėl to, kad kažkokio tai biškį supratimo trūksta, tikėjausi kovos. Aš žinojau, kad mes pralošime, bet kovo manęs nepatenkino. Šitą partiją, šitas setas, tiksliau, tai yra... Nu, nežinau. Čia grinai tik padovanota. Ir paskutinis klausimas, vertinant globaliai viso sezono rezultatus, turbūt nėra bloga ta antroji vieta, kadangi jūsų komanda yra be galo jauna ir perspektyvi. Taip, mums tai buvo auksinis finalas, tiksliau sidabrinis finalas su Vilniaus komanda. Tai buvo dramatiškos kovos, tai buvo lygios kovos, kur mes tikrai nebuvome stipresnės, bet paprasčiausiai tikrai merginų labai didelis kovingumas, susispirimas. Ir ten nepaprastai nuoširdus darbas, va šitom rungtynėm esu nepaprastai patenkinta, džiaugiuosi už komandą. Ir net būnant net porą ten pagrindinių žaidėjų sastate, mes tikrai kovėmės kaip liūtai. Kovat aš galiai pasigėdau, gal patirties tokia, gal aplinka tokia tikrai, kurioje mes neįpratę žaisti. Gal tai suvaidino vaidmenį, o gal tai, kad jau jos žinojo, kad jos yra sidabrinės ir žino, kad negalės daugiau pasiekti. O šiaip tai sveikinu Achemos komandą, džiaugiuosi, kad va, Makauskui pavyko suburti tokią komandą, kuri atstovauja Lietuvai. Tai yra tikrai rinktinės pagrindas, ir kuris atstovaus dabar Europos atrankos varžybose, ko aš jums linkiu sėkmės. Ir Lietuva yra maža, jeigu yra nors viena gera komanda, tai tinklinis yra.